Sveiki, aš esu Ostas Alisevičius iš Klaipėdos Neptūno ir čia yra rubrika Minutės pertraukėlė. Mano ritualas prieš rungtynes yra klausytis muzikos ir visas emocijas padėti šalį. Šalis, kurį labiausiai norėčiau aplankyti, yra Prancūzija. Pirmą kartą į krepšį dėjau, kai man buvo 13 metų per treniruotę. 14 metų per varžybas buvau dėjęs. Mano skaniausias gaminimas patiekalas yra makaronai su vištiena. Linksmiausias mano komandos draugas yra Simas Galdikas, nes jis yra kapitonas ir moka užvest visą komandą ir moka prajuokti. Vasarą mėgstu leisti laisvalaikį su draugais, keliauti, būti su šeima. Mano mėgiamiausias animacinis filmukas buvo Drakonų kova. Mano mėgiamiausia futbolo komanda yra Madrido Realas. Mano įsimintiniausias atostogos buvo Kinijoje, nes išvažiavom žaisti su komanda Kinijoje, bet buvo be trenerio. Tiesiog mes ten atostogavom, nežinau, kaip šiandien.